Kaip lietuvaitės į Lenkiją nutekėdavo? Čia visai pirma yra dinastinės santokos tarp žmonių, kurie niekad iki tol vienas kito nebuvo matę dažniau. Kaip Lenkas Vladislavas Sikorskis dėl Lietuvos nepriklausomybės kovojo? Sikorskio vizijose galėtume sakyti taip, kad Lietuva tikrai buvo. Nežinomi Lietuvos ir Lenkijos santykiai laidoje istorijos detektyvai. Šį sekmadienį 16:15 per LRT.